Gerą vakarą ir būkite pasveikinti įsijungę šias Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Teko kalbėtis praėjusią savaitę nemažai ir apie Simą Gandiką pasakė, kad tai yra Klaipėdos Neptūnas yra absoliučiai priklausomas nuo tolimų metimų. Jeigu tie tolimi metimai nekrenta, komandai žaisti ir gan greitai pereiti iš gynybos į polimą, nuostabus perdėjimas ir Gintaras Leonavičius blokuoja. Pataikė tris ir galėtume sakyti, kad tas pataikymo procentas nėra didelė problema, jeigu pati metimų kokybė būtų gera, tačiau taip nėra. Atakas kovoto kamulio. Kurčas atrodo per daug pasidavęs emocijom dabar. Superas Neptūnas žaidžia be ribų. Super sudėtingas Larry Drew antrojo metimas ir tikrai atrodė, kad perlaikė kamuolį ir pasistatė save į blogą pavyzdį su Jeremy Grantu. Čia Granto blogas. Bevui Medžinui. Baronui. Dar vienas Jimmy Barono bandymas išsivaduoti. Jimmy Baronas. 22, kalbant apie rezultatus po 2 ir 3 ketvirčių. Ir čia Rajus Grantas, tą skirtumą padidina kolektyvinėmis pastangomis. Dar vienas šansas Johnsonui. Ir dar kartą. Šiuo metu apšilinėja Laurynas Bieliauskas. Žygimantas Janavičius pelnė savo pirmosius taškus. Omari Johnsonas prapliupo tritaškiai. Neptūnas čia nutraukė savo pralaimėjimų seriją. Dainius Adomaitis gali lengviau atsipūsti.